not too much. Now it's 1-1. So in the playoff, like I always said, it's like in tennis, Grand Slam match. They won first set, now we won second one, and we will see what's happening in Thursday. It doesn't matter if you won by one or by 21, so it's 1-1, and I think we did a good job defensively today, and after a good defense, we made better decision in offense than on Saturday game. Treneris sako, išlyginam rezultatą 1-1, tai kaip teniso terminais, jie laimėjo pirmą setą, mes antrą žiūrėsim, kas bus trečiajame. Nesvarbu, kiek laimėjome, 1 ar 21 taškų, vis tiek serijos rezultatas lygus. Treneris sako, kad šiandien padarėme gerą darbą gynyboje, o kai padarėme gerą darbą gynyboje, puolime atsirado gerų opcijų ir jas išnaudojame. Coach, we talked a little bit on live TV, but this is our conversation. So, about Georgia Gagic again, at the beginning of the first quarter, he asks for substitution. So he was just tired, or maybe some impact of that injury at the first game. No, if you watch our game, he's just tired because I don't know. If I watch what, coach? If you watch our games, you know, like yeah, all always, of them, but yes, he's always not so many times he asks for substitutions. Yeah, I mean, okay. He asked. I understand him. The beginning of the game is very intense. He's heavy guy. Our defense like that. He must change and hedge, and for him it's not easy when he got rhythm. So it's always like after 3-4 minutes he needs some minutes. But it's big difference today because today we have Kasper's in much more better condition, I mean healthy condition than Saturday. So Saturday he played like his own responsibility, now he was real Kasper's. Klausimas buvo apie Georgia Gagičių, ar jis pasiprašė keitimo, nes pavargęs buvo. Treneris sako taip, po 3-4 minučių jis pavargsta, nes rungtynės prasideda intensyviai, jis turi atlikti daug darbo gynyboje. Dar vienas geras dalykas, treneris sako, kad Kasparas Beznis šiandien atrodė gerokai geriau nei prieš tai buvusi rungtynės ir tai labai padėjo. Coach, many experts before the series said that Žalgiris has a, you know, has stronger front line, but looking at the first game and then this one also, maybe it's not like that. How could you comment the differences between your and Žalgiris front lines? Is really Žalgiris front line players better? No, I cannot answer on that question. No, if you watch just how to say players resume and CV, you know. But somehow our all players, first of all, we have good chemistry, very good chemistry, and those chemistry make them better players, you know. And if team play good, it's obviously that players look better than usual. I think like this. I don't want to say now who is better, Lovain or Gagic, Kavanor or Relic. It's not. I mean, it's not. I don't know in English. It's not fair. It's not, you know, it's nonsense. Klausimas buvo apie priekinę liniją, ar treneris tikrai mano, kad Žalgirio priekinė linija geresnė. Treneris sako taip, pažiūrėjus CV, pavardės, Žalgiris atrodo taip, bet mūsų komanda turi gerą susižaidimą, gerą komandinę dvasę, kai komanda žaidžia gerai, tai ir visi krepšininkai atrodo geresni nei yra iš tikrųjų ir būtų nesąžininga lyginti, kas geresnis Gagičius ar Lovernas, Orelikas ar Kevinau. Coach, Žalgiris made only one three-point from 17. Can you explain your defense? I mean, you know, sometimes it's like this. For sure, that's help us. They didn't make some shots, open shots. For sure, in some of those shots, we made big impact with our good defense. But you know, sometimes it's like this, and for sure, that's help us a lot because they didn't make their shots. Klausimas buvo apie gynybą prie Žalgirio tritaškius. Treneris sako, kad kartais tai būna, kad varžovai nepataiko. Šiandien gynyboje padarėme gerą darbą ir mums tai labai pagelbėjo. So one more question about the guards, because Radičevič and Žemaitis played much worse game at the first game. How could you comment such a big difference between their performance at the first game and today? I thought it was a question about Žemaitis after that game, and I said that I really understand. I mean, all players like Chris on that game. I was players. I know. When you don't feel game, you don't feel rhythm. It's everything what you do. It somehow goes on wrong way.
And I talked with Chris, I said, don't worry, it's just one game doesn't mean anything, that what kind of player you are, and today he was totally okay. Nikola's experienced player, I didn't worry about him, so they just play normal, they didn't play some spectacular game, they play normal. Klausimas buvo, kodėl toks didelis skirtumas tarp Radičevičiaus ir Žemaičio pasirodymo tarp pirmo antro mačo. Treneris sako, aš jau sakiau po tų rungtynių, kad na, Žemaičiui kaip ir kartais, jeigu nesiseka, nejauti ritmo, aš pas buvau žaidėjo, žinau, tada viskas vyksta bloga linkme, bet žinom, koks yra Žemaitis žaidėjas, matėm visą sezoną, o dėl Radičevičiaus tai jis yra patyręs žaidėjas ir treneris absoliučiai dėl jo nesijaudina. Kas tai? Sorry, just a moment. And coach, can you explain about Vytenis Lipkevičius' game? He was best scorer with 21 points. Can you say a little bit about him? Lip is our captain. I'm with him all 3 years, and for me, it's not a surprise. He will make the open shots, he will go to rebounds, he will run fast break, he will not complain if he don't shoot the ball. He will play basketball always, and he will do everything for the team. Today he was open, he made shot, and that's it. He did before that kind of game also. Klausimas buvo apie Vytenį Lipkevičių. Treneris sako, na, Lipkevičius šiandien susimetė metimus, atkovojo kamuolius, nubėgo greitą puolimą, nieko naujo, kartais jis nepelno taškų, bet daro kitus gerus dalykus, su juo dirba 3 metus ir žino, koks tai geras žaidėjas ir naudingas yra. And coach, being honest, you won by 24 points. You crashed Žalgiris tonight. What kind of feedback of reaction from Žalgiris you expect at Kaunas at the third game? For me, it's much more important how my player will use those 2 days, 2 days rest, and what we're gonna do in practice before the game, what we can solve. So I cannot say anything about Žalgiris' reaction. You know, for me, it's very important. It's 1-1, and we go there to try to win that game. Klausimas buvo, kokios tikisi Žalgirio reakcijos. Treneris sako, man svarbiau, kaip mano žaidėjai reaguos, kaip palsės per tas 2 dienas, kaip mes padirbėsim treniruotėse ir daug svarbiau mūsų reakcija, ne varžovų. Manau, kad Lietkabelis žaidė tą pačią energiją, kokia ir Kaune, galbūt dar šiek tiek didėjo. Mūsų energija buvo visai kitokia. Vien žiūrint, kaip mes kūrėm polimą, kaip mes pradėjom gintis, pradant visą aikštę, baigiant pusė aikštės, greunant jų derinius, iki 15 asistų prieš 19 klaidų. Na, tritaškiai 17-1 irgi rodo kažkokį tokį blogą kondiciją. Ir be abejo, sako, trūko ypatingai gynyboje, atrodo, kad labai, labai lengvai susitvarkydavo vienas prieš vieną gynyboje, tada gauna kažkokį pranašumą, išsimėto kamuolius ir sumeta. Ir energijos užteko pirmom 5 minutėm, bandėm tą energiją pakeisti, bandėm keisti gynybos sistemas antroj pusėj, bet pralaimėjom, kaip matot, galėjau atidavėm šitas rungtynės, ruošėmės kitom. Prieš tai sakėt, kad serijos metu tas jėgų balansas turėtų išsilyginti, kaip dabar jaučia tas jausmas, gal šiek tiek apgaulingas buvo? Apgaulingas, na, 2 dienos praėjo, gal jie jaunesni šiek tiek, gal daugiau jėgų išsaugojo ir jeigu jūs pastebėjot, mūsų komanda visai kitaip žaidžia namie ir visai kitaip žaidžia išvykoj. Visai kita energija, visai kiti žaidėjai, taip kad tikiuos, kad ta tendencija pasikartos ir kad mes namie būsim geresni. Reguliariajam sezone taip pat turėjot labai sunkią čionais rungtynės Panevėžį. Nepadarė išvadų komanda po tų rungtynių? Na, taip atrodo, kad čia nereikia vienos žodžių, va, tai šiandien mūsų triuškino, tai važiuojame į Kauną, ruošimės, bandysim atsikeršyti kitos rungtynės. Turėjot daug pretenzijų teisėjams, ypač po Karolio Lukošiūno epizodo. Ką jūs apie teisėjų darbą galėtumėte? Nu, taigi žinot, kad aš negaliu komentuoti šito, tai kam jūs manęs klausėt. Turbūt ar nepatyręs, bet aš negaliu komentuoti teisėjų darbą, nes gausiu baudą. Treneri, gal galite truputėlį konkrečiau panalizuoti, kodėl nepavyko pasinaudoti savo priekinės linijos vyrais, nes ir Kavanaus suklydo 3 kartus iki pertraukos, Lavernas irgi 3 kartus, jiems buvo labai sunku pulti, O taip pat irgi norėčiau komentaro apie snaiperius. Jūs jau sakėt, kad jie pataikė tik 1 iš 17. Na, iš visų žaidėjų šiandien jokių priekaištų neturiu, džiošnybų. Gera energija, kovėsi iki galo, o visiems kitiems pradant aukšto ūgiais, tai turėtų žaisti geriau.
Na, neparankus gal Kavano ir Aurelikas jau antrame kvadrikoje nepalankiai susiklostė. Lovernas geriau žaidžia namie negu išvyko, tą tendenciją turbūt irgi pastebėjot. O nuo mažiukų, manau, kad visa energija prasidėjo nuo mažiukų, kadangi spaudėm kamolį, nespaudėm kamolio, tada labai blogai išeidinėjom į vadinamas close-out situacijas. Jie paprasčiausiai mus pramušinėjo ir susikurdavo 5-4 situacijos. Tai toks šiai ir krepšinis, kai viens prieš vieno neapsiginė, reikia kažką kitką daryti, tai, bet pagrindė reikėtų daugiau apsiginti viens prieš vieną. Ar tai, treneri, kad šiandien Lietkabelio gynėjai sužaidė žymiai geriau nei Kaune, reiškia, kad pirmose rungtynėse jiems labiau nepasisekė, nei kad ten buvo kažkoks ypatingas jūsų planas? Jie šiandien buvo energingesni. Tikrai ir jūs to pastebėjot, kad jie šiandien geriau spaudė kamuolį, geriau apžaidinėjo mus vienas prieš vieną ir tai buvo vienas iš skirtumų tarp rungtynių Kaune ir Panevėžy. Čia aš asnybau gerai, pradėjo rungtynės, vėliau pabandė įleisti Loverną, kuriam pradžiai buvo labai sunku, nesakysi, kad ir vėliau labai gerai įsivažiavo. Kur šiaip pradingo toks Džodžio, koks buvo tik po traumos sugrįžęs į Eurolygą tuo metu dar? Na, kol kas tokia tendencija, kad jis geriau žaidžia namie blogiau išvykose, tai norėčiau tą tendenciją pakeisti, bet yra kaip yra. Marko Blaževičius iš viso nebuvo net ant suolo, kas jam nutiko? Jis paprasčiausiai trenerių sprendimų, mes turim daug aukštų augių, reikia pasirinkti, kuris iš jų nežais, tai play-offuose dažniausiai nežaidžia Marekas. Nes Edgaras irgi Ulanovas nežaidė, bet jis buvo čia. Taip. Treneri, dar vienas toks Vytenio Lipkevičiaus buvo įdomus komentaras tiesioginė meterį, jis sako, po didžiosios pertraukos, kada sugrįžom, sako, tarsi Žalgirio laukiam tokio fiziškumo, kur va dabar jau mums bus sunku, bet sako, mes matom, kad mes patys juos galim apstumdyti. Ar fiziškumo stoka jūsų paties negazdina šitoje serijoje? Kaune to fiziškumo užteko, o čia nebuvo. Taip, kad žaidžiant su Lietkabelį visų pirma turi būti fiziškumas, azartas, charakteris, kova ir tik tai tada prasideda krepšinis. Tai manau, kad čia šiandien apie tą krepšinį nėra kalbėti, nes mes tais pirmais visais aspektais nusileidom.